nepasikuklinsiu. Šiandien mes buvom visą galvą geresni. Pirmoj pusėj praktiškai turėjom visų pirma idealią transition gynybą. O Gargždai yra ta komanda, kuri velniškai gerai tame jaučiasi. Ir buvom labai geri transition gynyboje ir buvom labai geri transition greitam puolime. Labai gerai atakavom tas situacijas, kurias norėjom atakuoti. Viskas buvo... Taip, overall, bendrant galiu pasakyti, kad 3-4 minutės žaidėm tikrai labai labai solidų krepšinį su visų, kaip sakyt, ingredientų reikalingų šito lygio krepšiniui išpildymu. Bet atėjus 20 taškų prarasdavom fokusą. Prarasdavom fokusą ir pagalvojom, kad vėl natūraliai viskas gausis ir matėm, kas vykdavo, Gargždai iš karto grįždavo. Gargždai iš karto grįždavo ir nuo vienu metu buvo grįžę iki 5 taškų. Tai va, tai turim labai pasidžiaugti pergalę. Ypač labai pasidžiaugti galiu, kad mes dabar jau, vadinkim, taip išmokom tas pamokas, kurias turi komanda išmokti per pirmus kokius 2-3 mėnesius sezono. Su pre-seasonu, su pirmu mėnesiu pusantro ir tai, kad mes žaidėm solidžiai, tai nėra atsitiktinumas. Tai yra geras išpildymas, supratimas, ką darom, kodėl tai darom ir kaip tai padaryti. Bet vis dar turim kur tobulėti. Kai buvo likę 5 taškai, nebuvo baimės, kad gali pasikartoti Kėdainių scenarius, kur jūs irgi didžiąją laiko dalį atrodėt geriau negu varžovai, bet galiausiai paleido tos rungtynės. Nepasikartojo todėl, kad mes nepakartojom tų klaidų, kurias padarėm su Kėdainiais. Kėdainiai mes visiškai atidavėm jiems rungtynės. Rungtynės, kuriuose mes buvom 30 minučių geresni, mes atidavėm jiems rungtynės. Šiandien atėjus sunkiam momentui, mes sužaidėm labai solidžiai. Apskritai šitas rungtynės buvo begalinės svarbos jums. Pralaimėjimo atveju galbūt būtų ir nutolus ta 11-oji bent jau vieta. Jautėsi prieš šias rungtynės tiek pasiruošime tą papildomą įtampą? Nemanau, kad įtampa jautėsi. Manau, kad jautėsi susitelkimas ir jautėsi žinojimas, kad mes einam teisingą linkmę. Paskutinis mačas jūsų Gargžduose buvo galėtinis skambus, buvo ir kvietimas iš šias rungtynės, toks išskirtinis Prienuose surinko pilna arena realiai. Jums buvo kažkokių asmeninių ambicijų prieš juos? Man asmeninių ambicijų buvo tie, kad man buvo labai svarbi pergalė. Ir žinoma, aš paminu tas praloštas rungtynės, kur, na, kienas mano manim būtų smetęs tą 3 baudas. Kaip ten būtų pasibaigę, neaišku, bet dabar... Nebereikia žiūrėti atgal, reikia žiūrėti priekį ir dar turim daug reikalų padaryti. Po pergalės trečiajame reguliar sezono rate pradžioje sakėt, kad reikia dar 5 pergalių, kad liktume lygą. Tikslas nesikeičia, lieka 4 laimėjimai. Na taip, manau, kad tai yra įmanoma. Šiaip turėtų būti 3 dabar, bet yra kaip yra. Domantas Vilis patyrė traumą, kiek ten rimta, aišku jau gal. Aš klausiau Domo po rungtynių rimtai, bet jis yra kareivis, sako, ne, treneri, ne rimtai, bet pažiūrėsim rytoj. Treneri, tai pirmiausia, kas nepavyko rungtynėse? 90 praleistų taškų, turbūt per didelis skaičius. Per didelis, 27 taškai po greitų atakų, tai mūsų transition gynyba buvo kažkas baisaus, tai čia 30 taškų. Ir aš manau, mes neagresyviai gynėmės, mes gal nesupratom tos rungtynių reikšmės. Jie suprato, mes nesupratom, jie 12 baudų tik metė. Kur, sakykime, ten nei Viljamsas, nei Jogminas, nėra geri baudų metikai. Jogminas iš vis 6 metimus išsimetė ir 4 įsimetė, tai geriau siūsam baudos linijos. Buvo galima prognozuoti, kad jūsų pranašumas turėtų būti baudos aikštelėje, ypatingai kovojant dėl kamuolių, bet rungtynių pradžioje tai tikrai
daugiau atrodė norą turėjo prie Niškio aukštą ūgį ir kartuojo nemažai. Realiai galim viską ir sudėti tą norą. Matėm jų norą, ten tos kamuolius susirinkti. Jaučiu vis tiek jie akcentavo, kad mes esam tokia gan ta komanda, kur daug polime kamuolių nusiimam. Esku, nepavyko daug kas, iš tikrųjų čia ruošiamės, atrodo gerai pasiruošėm, bet kai tu išeini tas rungtynės, pasibaigė, mes va irgi su treneriu sakom, ir skautingai, ir visa kita. Viskas prasideda nuo, kaip visą laiką pasikartosiu, nuo paprastos energijos, noro ir pastangų. Tai polime, nežinau, čia sunku sakyti. Pastaruoju metu atrodo Šarūnas Beniušis labai gerą formą pagavęs, netgi Giedrius Staniulį atrodo nukonkuravo, kiek džiugu dėl jo. Ne, Šaro džiugu, šaunuolis iš tikrųjų. Nu, vat parodo iš tikrųjų, kad jeigu tu įdėsi maksimaliai pastangų, tu visą laiką turėsi rezultatą. O jis toks ir įneša energijos, ten sakykim, ką gali, tą padaro. Aš sakau, čia. Vars ir ant Šaro šiandien galiu pykti biškį, kad galėjo ten tą Viljamsą subaudot kelis kartus, stengiasi viens ant vieno apsiginti, bet tas puskablis ir sukrito 5-5 dvitaškį. Ernestas Jonkus grįžo į komandą, ką jis pridės komandai? Mes norėjom tokio antro žaidėjo, kur galėtų pasiginti svarbiausia, tai paspausti kamuolį, įžaidinėti, realiai tai Džošui duoti tų poilsio. Tai matėm šiandien Džošas, tai visiškai nefunkcionavo. Bet jisai praktiškai visą savaitę nestreniravo. Vakar vieną treniruotę padarė tokią lengvą. Tai irgi žmogus toks, gal jau nežinau. Biškiai nusimušęs nuo to ritmo buvo. Dabar jau su persvara nuo Prieniškių ištirpo iki vienos pergalės, bet tarpusavio rungtynėse turite pranašumą. Jaučiate spaudimą dėl tos kovai dėl paskutinės tos vietos? Dar yra 7 rungtynės, kokį čia spaudimą gali jausti. Kiekvienos rungtynėse ateini ir spaudimą jauti. Tai nežinau. Nėra čia, nereikia čia to spaudimo daryti, čia reikia išeiti ir žaisti. Nu, tai nežinau, mes turėsim dar tų rungtynių tiek namie, tiek išvykoj čia. Negaliu prognozuoti.